Litrų biturbo generuoja 257 break horse, tai iš to esos kilovatus. Tai yra 345 break horsepower. Va taip, pasakyčiau geriau. Taigi bandysim surengti tokį kaip mini reportažą, apžvalgėlę šio automobilio Maserati Ghibli. Ir biškį yra palyja, biškį gal dar ir lis, tai čia ne pats geriausias metas bandyti tokią mašiną su tokia galia, bet mes čia nesiekėm kažkokių tai greičiausių tai įsibėgėjimų, tai manau viską jūs čia matysit, ką galite ir pamatyti per jūsų savo ekraną. O, biškį mašiną važiuoja, nėra kur. V6 varikliukas su dviem turbinom. Jo, dviem turbinom. Turbinos, šiaip šiek tiek nustebęs, koks variklio garsas yra toksai, primena kaip ten džini, iš džinių serijos. Ne, iš dalies tai šitą variklį tvėrė Ferrari gamyklose. Tai žinai, gal biškį duoda to tokio. Gal kažkų savo idėjo prieskonį. Jo, čia kas vakuoja. Mes užtamčiam, tai čia nelabai išeis. Aha, kasa. Bet va biškį sakau, aš ketvirtą dieną, bet dar nejaučiu ir baisu žmonių. Ir galbūt visai bus kažkam įdomu, kažkas gal netgi netyčia galvoja pirk tokį modelį, pavyzdžiui, ir bus labai naudinga pasižiūrėti. Neaišku, kiek čia tos naudingos informacijos matysis per ekraną, bet vis tiek. Kadangi čia mėgstu BMW, tai 8.40 reikėtų patestuoti, ne? Ne, būtų smagu. Sakau. Su mano važiavo 15-16 litrų šimtų. Mano važiavo tai 12-11, tai žinai biški, skiriasi. Gal ir tas važiavimas, žinai, nes vis tiek jau mieste tą sportinį tuką įsijungia, kad jie sklendys atsidarytų, žinai. Akustika gera. Na tai, bandy. Gali sportą išsijungti arba pasilikti. Čia nu tai priklauso. Taip, tai bandysim pralėkti su šitu Maserati'u. Žinau, kad vienas mano draugelis dabar labai pavydi, nes jam patinka Maserati'ai, bet ką darysi toks gyvenimas?
čia reikia vis kartus, ne visada. Jo, nu, labai dar šito irgi nelabai pripratęs, bet, bet po to, žinau, visai neblogai. Jo. Kartais net vietoj RP įsimušė. Tai žodžiu, labai nedraušim, nes čia savininkas jie iš šaunė. Tai ne. Stabdžiai kokių jautrus. Paprasti. Ką? Paprasti stabdžiai, žinai, ne jokia keramika. Ne... Tai tos keramikos. Nesąmonė labai gražiai. Nelabai jos reikia, tik tai trasoje, kas važiuoja. Tai... Tos charakteristikos ar keramikinių stabdžių tik pakaitus tik atsiranda. Tai... Taip, taip. Bet va irgi, va, kiek formuose skaičiau, tai problemos su stabdžiais. Ta prasme, labai greitai keičia žmonės stabdžių štus. Labai greitai. Va šitą būtent? Jo, būtent giblių, žinai. Tai per silpni tik ko? Nu, ne tai, kad per silpni, bet... Nu, tai žinai, kiekvienas savininkas tai... gazą iki galo, stabdį gazą iki galo, žinai. Ir taip gal greičiau sugatina dabar. Bet šiaip iš tikrųjų sakau, kiek skaičiau, tai... Na, tas, žinai, vienas iš tokių defektų, žinai. Stovi, sakau, ant kelių, tai man irgi. Nu, tas vairas toks įdomus, toks sunkus. Jisai kietėja, nu, greičiau. Šiaip tai aš pastebėjau. Šiaip, nu, tas toksai man patinka. Dalykėlis, kai nu, jau tik, kad jis sukinė, tai kad ten su vienu pirštu gali susitikti. Na, na, na. Tik šiaip, ką galiu pasakyti, dar garso izoliacija labai nebloga. Jo, tas jo labai gerai, nes kaip ir minėjo, su korvete 75 metų, tai ausis pradės skaudėti. Mm. Nu tikrai nuo to garsų, žinai, dar ten tiesioginis išmetimas padarytas, tai jis vaizduo 5-7 variklis ir tiesioginis išmetimas dar. Nu ten viskas girdisi keurai. Čia dabar bėgiai, ką? Ne, nėra. Ai, nėra, nėra. Kas čia? Čia yra garsui, ten muzika perim dar. Nes čia kaip ir base modelis, tai žinai, nu galiu susakyti, dar yra komplektacijoje, kad sukėtina važiuoklė, bet čia nėra. Nes iš Amerikos tai labiau, kaip amerikiečiai jie mėgsta įsišauk, žinai, jie perka tos modelius būtent ne, kad būtų irgi komplektacijos, bet va tie trys dalykai, žinai. Greitis, kad būtų geras, garsas ir gerai atrodytų, jiems viskas daugiau nesvarbu. Net būna kartais šildomų sėdynių, o pavyzdžiui, naujose įdomuose nėra kai kuriuose. Bet tai keista, nes... Šiaip iš Amerikos visada kaip taip, mažas. Taip, ne, tai priklauso, sakau, regioną, nes čia iš Kalifornijos, a, nu, kur šilta. Čia, aišku, yra sėdinės šildumas, bet va, yra variantų, kur tikrai naujos mašinos grįžta ir nėra šildumas, bet būna, pavyzdžiui, durų pritraukė visokiausiai, viskas nemažai. Tokio va lygio, žinai. Va, pažiūrėjom, kaip čia jo veikia dėžiai, kaip čia variklis reaguoja. Man labai baisiai įdomu, jie čia man patinkama variantą tokį, kur staigiai reaguoja viską daro, ar nelabai, bet... Spaudim gal dar ir kažkaip tai lagina, nelabai man patinka šitas variantas. Nu, bet ką darysi? O čia nėra daugiau kažką taip iškaip... Gali su manualu pažaisti. Kas? Su manualu. Bet to prasme, kad aštriau bėgį... Ai, aštriau bėgį, va, galiu... Ar gazas jautresnis. Va, dėl to aš ir noriu, biškį, nes jie moka padaryti, kiek aš žinau, kad jisai biškį anksčiau tos bėgius mišinėjo. Bet... Pasuk, ja. Kairio, ne? Pa. Kaip tėties krafterio? Šiaip kiek ir čia dėžėje, tai yra ta, kur greitai jungi bėgas. Čia, žinot, dar labai reikia išmok žaisti su tom apsukom, nes kartais prapopina apie tuginį šalą. Bet turi tikrai labai, žinai, užlaikyti viską tom apsukom pažaisti, nes pirmom dienom tai iš vis man ten nelabai taip ir buvo, kol įpratau, žinai. Čia iš šona tik tiek yra nusivažiai. Ne, man raidė paskos kruskas. Ką? Va, raidė. Spaudė ir dabar viskas į apačią į viršų. Čia sportas tik tai ką jisai daro? Išmetimas? Jisai sportas išmetimą atidaro. Ir jeigu tu automatinė, tai jisai užlaiko apsunkas. Anksčiau, tu prasme, tu spaudė gazą ir jis laiko. Bet suktis ratam tai atskirai čia šitą. Jo, šitam suktis ratam atskirai. Nes, nu, čia beje LSD yra. Tai... Tikrai, kad yra. Labai gerai, labai gerai. Labai gerai. Jisai toksai visas surištas ir tada irgi pirmai kaip paspaudėjai,
kuriuo ten trečiu gal bėgiu, jisai ten ketvirtą jungi, ta pati trauka, ta prasme, penktu bėgiu, vėl ta pati trauka, nes jis, nu, negali išduoti, nes ratai sukasi. Blokuoja. Ir velės, žinai. Ne, mes stabdžiai, tai jautrus. Aišku, jautrus stabdžiai nėra, žinai, tai nėra labai. Ir dar šitas dalykas, per gulintį metą žairą apsaugos tokios. Priekį, pamatys per vasaugį, žinai. Tai visados beveik lėčius. Bet žinai, čia per vasaugį toks, tai nieko blogo čia. Nieko jau ne. Bet baisu, vis tiek. Mašina šiaip nėra neaukšta. Bet va sakau, aš gal ne tai, kad iš tos ta trauka tai man patinka, žinai, bet aš neįstikėjau iš tų pačio važiavimo, nes tikrai gali ramiai važiuoti, žinai, ir nei varginai, nei nieko, žinai, nei tas garsas paprastai be sporto. Jo, nei, nei, ta prasme, tik gali kasdien važinėti užsimerkęs, jokio diskomforto. Nes čia skaitosi kaip troiki, ketvirtukas, Grand Coupe, nu kažkas va tokio, žinai, mid-size, žinai, tas toks labiau, nes tas petakas tai kaip patraportė. Nu irgi tas mizda, žiūrėjau, penktuką, šešetuką, žinai, grankupę, toks mišinys, žinai. Nes jisai dabar pasičiupos, tai nuo 257 iki 300 kažkiek, iki 7. Nu ir labai daug darosi, nes gamykliškai, realiai, kur yra va, šitas S-Aino modelis, arba SQ4, tai ten tiesiog pačiupuojai, nu, padaro, kad aukščiau turis, kas 301 buvo. Nes, žinai, gal ir mažiau, bet, žinai, nesvarbu, bet, nu, to duoda gyvumo, žinai, ir gal tų bėgių, žinai, man sužies, kaip jisai mušinėja. Nes, žinai, ir ant šlapių tos bėgių, žinai, kaip muša, jisai irgi ten blokuoja, nu, žinai, taip turnai reaguoja. Tai, tai, kad blokuoja, čia jau kitaip nepadarysi, čia tik išjungti tą sistemą, kad... Jau, tada vietų buksuoja iš varų, varų ir viskas. Aš tik galiu, nak, nak, gavę spausti. Gali? Gali, gali. Įspausk. Ratai suksis. Čia tik šita funkcija, jie ten, kad nu, kaip ambemų būna palaikai ten. Šita, ten šita, visai, ne, šita ir visiškai išimė. Tai dabar visai jau išimė. Šiaip, nu ką jau čia. Nu, taip pat norėtųsi, kad jisai staigiau ribuotų. Jo. Taip, nu dabar čia, aišku, sukėlęs apsukas ir pasiruošęs, taip iškiai greičiau. Gal, ne, nusimėti dabar per anksti, taip iškiai. Gerai, nu tai tarkim dabar važiuojam. Gazikas. Starletas su kartu su švietu. Tai labiau, kai čia... Ką jis čia gero nerodo, nes čia yra... Chryslerio ekranas. Viskas? Iš dalies... O tai mašinos parametrai? Kas, ne, paktoj, kas man nepatinka, tai Bluetooth, žinok, taip kaip apjauna. Ne, jis nerodo man, ko mašinos čia parametrų. Jis toks, žinai... Neturi kažkokių ypatingų ten dalykų, kad rodytų kažką, žinai, ir... Nėra ten skidelių kažkokių, ale ten variklių, ten kažką rodytų parametrų. Visiškai nieko. O čia, ant spedometro. Čia gerai, va, taip, važiūrėk. Į apačią įginiai, va. Čia ką, steigiai rodo? Jo, steigiai ratų. Biškai matas neeuropietiškas. Bet čia gal eina pakeisti. Tai jo, čia, bet, žinai, nelabai aktuvus dalykas, man. Na. Čia va tokių visokių dalykų. Dar va, pyksta, kad baterija reikia. Ai, čia raktelio, ne? Jo. Reikia pakeisti ten? Jo, baterija. Ekranas. Langų daryt, varkiai pas tave parodyk yra ten. Ir šviesas yra Chryslerio detalės, o daug kas labai ir tyčiasi iš Maseračio, kad va toks dalykas yra, bet Fiatas nupirko Chryslerį, kiek žinau, ir Fiatas gamina Maseratį, tai taip ir panaudojo, bet dabar nauji modeliai, kurie išėjo 18 metų, tai nebeleidžiau, ta prasme nededa. Ten yra Grand Busso, Grand Sportai jau ir tai ekranai kitokio, žinai. O šiaip tai, nu va toks yra biški toks, nu žinai, man aiškiai aktualiai ir šiaip kažkaip, nu, nėra skirtumo, žinai, bet... Tai jo. Yra, ką žinai, kas, tipo, neturi ir sakys, o čia, žinai, komentaruose tas yra, na, žinai. Tai čia kaip Lamborghini, Volkswagen, taip, galiu, taip. Nežinau, kas ten sakė, su Ferrari dar yra čia susiję? Ai, esmė tame, kad čia yra 50% Ferrari. Tai variklis yra
Ferrari gamyklose darytas, šiaip daug Ferrari susėmė šitą mašiną daryti. Tai va tokie, žinai, dalykai yra. O Ghibli tai reiškia, kad Ghibli skrendukai vėjas, kažkas tokio, aš neatsimenu tiksliai, bet kiek va buvo irgi, kad užmečiau akį, žinai, Wikipedijoje, kad rašė kažkas tokio. Galėtų būti ribotovas ten šaudytis visai ten. Bet nieko pačiupos padarys. Dėkingas labai už šį pasivažinėjimą. Galbūt bus ir daugiau kažkokų tai modelių. Malonu. Iki.